Prieš jūsų akis Kaunas nacionalinė futbolo akademija ir jos stadionas visai netrukus čia prasidės 9 lygos turo kovos. Pirmasis komandų susitikimas buvo tikrai labai įdomus. Čia Lukas Asvilela, jos smūgis ir šalia vartų. Kurias skrieja kamuolys pirmoji. Tokia situacija, kai viską daro pamatuotai. Čia Teremas Mofi prieš Rimvydą Sadauską. Mofi, jos smūgis. Ir dabar jau Rodrigo Josviaki. Mažai tų klaidų, tokių rizikingų sprendimų, neatsakingų momentų. Čia Vilela, jo šansas ir Tomas Švetkauskas gelbsti komandą. Kol kas geriausia proga šiose rungtynėse. Mačarašvilis prieš Lepšiną, vienas prieš vieną. Mačarašvilis, jo smūgis ir labai sunku sustabdyti tokiose situacijose Levaną Mačarašvilį. Pernai Riteriuose rungtyniavusi Etieną, bet su geresnėmis savybėmis, sakykime taip, dabar Teremo Mofis smūgis prie kamo. Dovydas Virkša šį kartą atsitraukia kiek toliau. Švigaravičius, vėl Švigauskas, jo smūgis ir įvartis. Riteriai išsiveržė į priekį 40-ąją rungtynių minutę. Na ir ar jūs pastebėjote, antrą kartą šiose rungtynėse Ričardas Švigauskas visiškai identiškai lieka laisvas ir dabar nebeklysta. Prieš tai taip pat pavyko jam smūgiuoti. O dabar viskas virsta įvarčiu, dar kartelį ši situacija. Na, ten trys Tumbro žaidėjai iš jos stipriųjų pusių. Dabar Alonso turi laiko nusitaikyti kam, atiduoti kamuolį. Antanavičius, jo smūgis ir labai išskyręs yra tai ir Sūduvos trenerių štabas. Lepšinas, jo perdavimas Teremas Mofi ir ojojoj, kokios progos dabar neišnaudos, bet dar greičiau į tą gynybą grįžta ir Riterių žaidėjai. Mačarašvilis, kaip taisosi kamuolį, atlieka smūgį, bet čia geras perdavimas Kazlauskas ir kaip nepavyksta čia pasišti kamuolio, čia Tomas Švetkauskas gali sulaukti labai rimtų problemų ir tų problemų sulaukia. Perdavimą Teremui Mofi ir tik tai ne, ir klysta čia Matiušas Bisi, na, čia gali būti lygiai tas pats. Taip ir yra, antroji raudona kortelė, na, bandymas atakuoti Donatas Kazlauskas. Ištasi smūgiuoti Kazlauskas, toks Kazlauskas gali smūgiuoti iš karto, tą ir daro, bet vėl pasižymėjo tris karto. Čia Riterių kontrataka, Teremas Mofi, taisosi kamuolį Mofi, šalia baudos aikštelės smūgis ir 2-0. Teremas Mofi muša penktą į savo įvartį ir dabar Stumbro reikalai labai labai prasti. 73 rungtynių minutė, Teremas Mofi ir penktasis tikslus jos smūgis šiame A lygos sezone. Dar kartelį visą šį situaciją, na, nesugebėjo susitvarkyti su Teremu Mofi. Ten Domantas Antanavičius, Rimvydas Sadauskas bando gaudyti jį. Čia geras Kazlausko perdavimas Teremui Mofi. Šis jau baudos aikštelėje. Mofi prieš Josviaki ir Josviakis vėl dirba gerai. Kazborovskis. Čia dar viena Stumbro klaida, Teremas Mofi. Pats smūgiuoja Teremas Mofi, dar vienas toks sužaidęs tiek laiko gali likti ir su klinšyto. Čia Donatas Kazlauskas, jo smūgis ir 3-0. Donatas Kazlauskas ir jo įvartis dabar jau turbūt viskas. Šiuose rungtynėse Riteriai muša trečią kartą ir dabar iš jų pergalės, na, turbūt galime sakyti, tikrai niekas nebeatims dar kartelį visą šį situaciją. Na, kelis kartą. Ir dabar Robertas Valikonis skelbė apie rungtynių pabaigą. Vilniaus Riteriai po trijų iš eilės nelaimėtų rungtynių sugeba